Kartą mažas berniukas grįžo namo iš sekmadienio mokyklos ar katekizmo klasės. Ir tėvas jo paklausė, ko tu šiandien išmokai? Jis atsakė, sužinojau, kaip Mozė nugalėjo egiptiečius. Kaip jis tai padarė? Na, egiptiečiai persekiojo žydus ir Mozė paskambino į aerodromą, kuris atskraidino keletą inžinierių. Jie pastatė keletą pontoninių tiltų ant jūros ir žydai perėjo per pontoninius tiltus. Tada atskrido daugiau lėktuvų ir jie subombardavo tiltus. Žydus, turiu omenyje, egiptiečius, kai jie buvo ant jų ir jie visi žuvo. Tėvas paklausė, ar jie tikrai tau tai pasakojo? Berniukas atsakė, kad ne, to nepasakojo. Bet jei papasakočiau, ką jie iš tikrųjų pasakė, tu tiesiog manimi nepatikėtum. Tiems, kuriems yra 39 metai, irgi turiu vieną istoriją. Kartą kalbėjau apie klestėjimą ir nelaimės. Ir aš pasinaudojau gėlėmis kaip pavyzdžių. Aš sakiau, kad saulėgrąžos klesti tik saulės šviesoje. O kitas atrodo, gali klestėti šešėlyje, kaip fuksijos. Vėliau kažkokia moteris atėjo pas mane ir jis sakė, kad tai buvo nuostabus pamokslas. Pagaliau supratau, kas negerai su mano fuksijomis. Šiandien su jumis pakalbėsiu apie sunkesnį darbą, sunkesnį mokymąsi, sunkesnį gyvenimą. Švaistymąsi energiją, galvojimą apie kitus. Pradėsiu pasakydamas, kad aš kadaise buvau pašaipos auka. Jūs tikriausiai esate matę keletą pašaipų per televiziją, kur kažkas yra pašiepiamas lyg aukojamas avinėlis ir visi tyčiojasi. Mane pašiepė Frajerio klubas. Šie aktoriai mums pastatė dramą scenoje ir šioje dramoje aš ką tik nuvykau į Ročesterio vyskupiją. Generalinis vikaras buvo kambaryje su sekretoriumi ir keliais kunigais, kurie turėjo atsakingų postų toje vyskupijoje. Ir tada įėjo šventasis tėvas. Ir jis atrodė lygiai taip pat kaip šventasis tėvas, tas, kuris vaidino. Ir jis priėjo prie, pakalbėjo su generaliniu vikaru, kažką kanceliui sušnabždėjo, tada tyliai kažką pasakė kitiems kunigams. O mane nė žodžio nepasiekė. Jiem išėjus aš paklausiau, kągi jis sakė. Jis sakė, dirbk sunkiai. Tai aš jums ir papasakosiu apie sunkų darbą. Nes iš tikrųjų dauguma iš mūsų gyvena žemiau nei mūsų lygio energija. Ir norėdami būti laimingi, mes turime padaryti daugiau. Mes galime padaryti daugiau. Dvasiškai ir visai kitaip, nei mes darome dabar. Tai rodo ir hipnotizavimas. Keliems užhipnotizuotiems vyrams pasakė, kad jie yra stipresni, nei buvo anksčiau. Ir jūs žinokite, jie pakėlė svorius 40% didesnius, nei jie kada nors būtų pakėlę. Iki buvimo užhipnotizuotais. Jie tiesiog gavo naują asmens tapatybės dokumentą ir tada kita vyrų grupė buvo užhipnotizuota. Nors ne, ta pati grupė. Grupiai buvo pasakyta, kad jie nebėra tokie stiprus, kokie paprastai yra. Ir svarmenys, kuriuos jie pakėlė, buvo 18 kg lengvesni, 40% mažesni. Todėl matote, labai svarbu tai turėti mintyse. Idėja, kad galite viską, dirbti iki savo galimybių limito. Mūsų pasaulis kenčia nuo nuobodulio. Nuobodulys – tai apatija. Ar tiesiog nesirūpinimas niekuo. Aš vis svarstau, gal mūsų viešpats labiau kenčia nuo mūsų abejingumo, nei kiek kentėjo, kai buvo nukryžiuotas.
Buvo toks pirmojo pasaulinio karo poetas vardu Mikčius Kenedis, kuris mums padovanojo eilėraštį, kuriame palygino mūsų viešpats atėjimą į Kalvariją ir jo atėjimą į šiuolaikinį Birmingemo miestą Anglijoje. Ir štai, ką jis parašė. Kai Jėzus atvyko į Golgotą, jie prikalė jį prie medžio, davė spygliuotą karūną, raudonos ir gilios buvo jo žaizdos. Tai buvo žiaurios dienos, kai žmogaus kūnas buvo pigus. O atėjus Jėzui, Birmingeme jį paprasčiausiai praleido, jie jo nebūtų net palietę. Leido mirti pačiam. Tai padeda vyrams tapti švelnesniems. Jie nesuteikė jiems skausmo, jie jį tiesiog praleido ir paliko lietuje. Ir taip liejo žiemos lietus, kuris jį permirkė, kiaurai. Ir kai visi minioje paliko gatvę, atsisėdo šalia sienos ir nusivylė, norėdamas fariziejų. Kitaip tariant, fariziejų žiaurumas yra priimtinesnis už mūsų abejingumą. Taigi aš jūsų meldžiu, kad gyvenime jums nebūtų nuobodu. O mums nuobodu yra todėl, kad mes nieko nemylime. Kai jūs, merginos, suauksite ir susižadėsite, vyras dėl jūsų padarys bet ką, nes jis jūs myli. Buvo Čikagos floristas, kuris reklamavosi sakydamas, kad vyras vis dar siunčia gėles, jam reikia sustoti. Na, vyrai pasipiktino. Žinoma, yra akivaizdi priežastis nebesiųsti gėlių po santuokos, bet kai esi įsimylėjęs, padarysi viską. Ir suprask, jaunuolis dėl tavęs padarys viską, nes jis myli, o jūs taip pat. Juk dėvėti tokius drabužius, kokių jis nori, jei jam patinka rožinė spalva, ją ir dėvėsite. Ir ji nebus niekiek nuobodi, bet norint suprasti šią pamoką, aš paimsiu keletą istorijų iš Biblijos. Pirma istorija yra tam, kad išmoktumėte save eikvoti, atiduoti save kitiems. Grįžkime prie karaliaus Dovydo, kuris gyveno dar 1000 metų iki Kristaus. Ir karalius Dovydas kovoja prieš filistinus, amžinus žydų priešus. Mūšio frontas atvedė jį iki gimtojo kaimelio Betliejaus. Taigi, kai senstame, mes kartais jaučiame ilgesį skoniams, patirtims iš laikų, kai buvome jauni. Kai Dovydas pamatė miestelį Betliejuje, sakė, jei aš galėčiau tik dar kartą paragauti vandens iš šulinio prie Betliejaus vartų. Ir kareivis pasakė, kad viskas gerai, gausime jums vandens. Prasiveršime per linijas. Ir jie grįžo su vandeniu. Dovydas pakėlė vandens indą ir išpylė jį po žemę. Sakė, kad aš nevertas gerti vandens, kuris buvo nupirktas už tokią auką. Jis iššvaistė. Tai iššvaistė ta prasme, jei jis išgertų, jis dabar nebūtų prisimenamas. Ir aš nesakyčiau jums tos istorijos, kai mes išsaugome tam tikrus dalykus. Dalykus savo mes juos gadiname. Mes, pavyzdžiui, išsaugome savo kūną, tik savo malonumui. Tada tai tampa geismu. Mes taupome pinigus. Tai tampa godumu.
Mes išsaugome žinias, nenaudojame jų. Mokyti kitus. Tai virsta pasididžiavimu. Dovydas išliejo vandenį pamoką, kad kartais reikia atsisakyti gyvenimų, malonumų tam, kad būtume atsiminti. Dar viena istorija su tokia pačia pamoka. Ir čia mes nusikeliame į laikus palaiminto viešpačiu. Jis buvo pakviestas į fariziejaus Simono namus. Fariziejai buvo labai išpuikę žmonės. Ir kai jis pietavo su apaštalais, moteris pasibeldė į duris. Turite atsiminti, kad tomis dienomis buvo labai lengva ateiti į pietus. Bet kas galėjo ateiti, stovėti šalia sienos, jie negalėjo valgyti, bet galėjo klausytis pokalbio. Taigi, nebuvo labai neįprasta, kad moteris atėjo pasiklausyti pokalbio. Bet dėl jos paraudo Simono skruostas. Jam nerūpėjo, jeigu kažkas kitas būtų atėjęs. Bet viešpats, ką jis pagalvos apie tai? Moteris buvo nusidėjėlė. Ir Simonas vis sakė savo, jeigu tik jis žinotų, kas per moteris jį yra. Įdomu, kaip sužinojo. Moteris atėjo arti, šalia kojų, mūsų viešpaties. Jaunesni turėtų žinoti, kad tais laikais žmonės nesėdėjo prie stalo, o pasilenkdavo prie jo, kaip mes pasilenkėme prie grindų, ir padėdavo savo galvą ant kairiosios rankos ir valgydavo su dešine. Toks paprotys kartais svajoju, kad jis sugrįžtų. Taigi, moteris ateina prie viešpaties kojų ir ji turi kvepalų aplink kaklą. Tais laikais kvepalai buvo brangūs, buvo nešiojami aplink kaklą. Jis stovi virš mūsų viešpaties kojų ir leidžia nukristi sandalams, taikos pranašams, keletai ašarų, kaip keliems pirmiems vasaros lietaus lašams. Ir tada jį buvo gėda, kad nukrito tos ašaros. Ir jį juos nuvalė su savo plaukais. Tais laikais visos gėdingos moterys buvo palaidais plaukais. Jei buvo lengva nuvalyti su ilgais plaukais, nuvalyti kojas mūsų viešpačią. Tada jį paėmė nuo kaklo tą mažą indelį kvepalų. Toks buvo žydų paprotys. Jie nueidavo į laidotuvės, sudaužydavo kvepalų buteliuką ir lašindavo ant numirusiojo. Ir tada netgi įmesdavo buteliuką į karstą. Dabar, kai jis stovi virš mūsų viešpaties kojų, ji nedaro to, ką darytumėte jūs ir aš. Jūs ir aš išpiltumėte gražiai, lašą po lašo, lietumu parodant savo dovanos dosnumą. Taip nedarytumėm, jeigu labai mylėtumėm. Ji tiesiog suskaldė, visus kvepalus atidavė ir namas prisipildė kvepalais, sako šventasis raštas. Taigi atsiminkite, gerieji žmonės, tai nebuvo Chanel numeris 5. Judas taip pat buvo ten. Ir jis žinojo kainą visko. Kodėl kvepalai nebuvo išsaugoti ir neatiduoti vargšams, bet mūsų viešpats palankiai kalbėjo apie moterį. Jis pasakė, ši moteris padarė tai dėl mano laidotuvių.
nes šitas įvykis nutiko 10 dienų prieš mūsų viešpaties nukryžiavimą. Ir Evangelijos rašytojai paliko šią istoriją Evangelijoje, kad mes pasimokytumėm švaistyti, duoti, sulaužyti, pasiduoti. Kaip viešpats kitoje vietoje sako, eik papildomą kilometrą. Ką jis turi omenyje? Eik papildomą kilometrą. Na, dėl to, nes tais laikais paštas, įsivaizduokite, jeigu dabar tai būtų, kai paštas atkeliaudavo, paštininkas pasakydavo, klausyk, aš turiu šiandien daug sveriančių laiškų, paimk pusę jų. Jis turėjo autoritetą priversti žmogų nueiti papildomą kilometrą nešant sunkius laiškus. Štai ką viešpats turi omenyje. Jeigu paštininkas priverčia eiti kilometrą, eik dar vieną. Jeigu kažkas paima jūsų kailinius, duokite savo apsiaustą kartu. Nesibaigiantis davimas. Mes tai apibūdintumėme kaip dosnumą. Tas skambutis dažnai skamba, ar ne taip? Turiu įtarimą, kad jis įspėja mane. Taigi, kai kažkas paprašo padaryti kažką, būkite pasiruošę padaryti daugiau. Kodėl mes, pavyzdžiui, pavargstame? Mes galvojame, kad pavargstame, nes turime ribotą energiją. Kaip mes turime tam tikrą skaičių pinigų banke. Ir kai mes išleidžiame tuos pinigus arba energiją, tada mes jų nebeturime ir esame pavargę. Taip nėra. Energija atsinaujina, jeigu mylime. Kai šventumas nukrenta, energija irgi nukrenta. Ar galite įsivaizduoti motiną Teresą pavargusią? Šita moteris, sverdama apie 40 kilogramų, nutemdavo apie 25 000 kūnų nuo Kalkutos gatvių. Ir į katalikybę atvertė apie 15 000 jų. Ji niekada neatrodo pavargusi. Ji gauna naujų jėgų, kaip Dovydas išpylęs vandenį. Viliuosi, kad tuo galiu jums padaryti įspūdį. Nebūti savanaudžiais. Bet visada padėti kaimynui, net jei ir per daug reikalauja. Mes kartais galime padaryti ir kvailybės. Čia paskutinė istorija, kurią jums papasakosiu. Galbūt jūs išmoksite, kad jeigu jūsų tikėjimas yra labai stiprus, jūs galite padaryti stebuklus. Istorija, kuri nutiko, įvyko prie Galilėjaus ežero. Mūsų palaimintasis Dievas tik ką padaugino duoną ir žuvis. Žmonės buvo nudžiugę. Jie pagalvojo, o, tai didis politinis karalius. Jis galės pamaitinti alkanus. Ir jie bandė padaryti jį karaliumi. Ir viešpats nukeliavo į kalnus vienas. O mokiniai buvo pagauti šito entuziazmo. Jis jiems patiko. O viešpats nenorėjo, kad jie būtų sudeginti. Kad jo karalystė yra politinė. Jis pasakė, eikite į valtį. Plaukite į kitą ežero krantą. Sprukite nuo šių žmonių. Čia nėra mano karalystės principas. Taigi, čia mūsų viešpats ant kalno. Apaštalai irkluojantys po vidurnakčio ežere. Audra ateina. Jie pabūgė. Mūsų viešpats meldžiasi už juos ir žiūri juos per audrą. Mes kartais galvojame, kad mūsų išbandymus, sunkumus, ekonominius, fizinius, moralinius, kad viešpačiui tai nerūpi. Apaštalai irgi taip galvojo, bet jis žiūrėjo, laukė, tinkamo momento. Kai jau apaštalai beveik papuolė į neviltį, mūsų viešpats pradėjo eiti vandeniu link jų. Jie išsigando.
Jie galvojo, kad tai vaiduoklis. Mūsų viešpats pasakė, nebijokite, čia aš. Kada aš sakau šitą ištrauką, prisimenu popiežiaus Leono XIII. Kažkas paprašė nutapyti jį, bet nebuvo gražiai nutapytas. Bet buvo atneštas popiežiui Leonui ir jis turėjo pasirašyti. Jis pasirašė lotyniškai. Noli timeri ego sum. Nebijokite, čia aš. Mūsų viešpats sako apaštalams, nebijokite, čia aš. Čia mes pamatome didį tikėjimą. Petras myli mūsų viešpatį ir aš sakau jums, jeigu mylite, jūs padarysite daug darbų. Nesustosite. Ir Petras mylėjo mūsų viešpatį. Jis negalėjo būti be jo, nekantravo būti kartu su juo. Ir pasakė, liepk man ateiti iki tavęs. Įsivaizduokite tai. Petras taip mylėjo viešpatį, kad galvojo, kad gali eiti vandeniu. Ar galite įsivaizduoti, kas turėjo atsitikti toje valtyje? Ta akimirka, kai Petras pakėlė savo koją. Tuo įžengs ant vandens. Kas galvojate nutiko? Jo brolis Andrius tikriausiai pasakė, Petrai, klausyk, tu visada kvailys. Tomas tikriausiai pasakė, ką tu bandai padaryti? Prisijungti prie cirko? Kiek tu pinigų gauni už tai? Taip toliau ir taip toliau. Sugrįžk, kvaily, sugrįžk. Bet jis žengė ant vandens. Vaikščiojo ant vandens. O kodėl jis vaikščiojo? Ar tai buvo kvaila? Ne. Mūsų viešpats pasakė, ateik, ateik. Tikėk į neįmanomą ir padarysi neįtikėtiną. Arba tikėk į neįtikėtiną ir padarysi tai, kas neįmanoma. Tikėk į tai, kas yra beveik neįmanoma. Ir jeigu tiki, tai įvyks. Viešpats pasakė, ateik, ir Petras vaikščiojo vandeniu. Bet tada jis pradėjo skęsti. Kodėl jis pradėjo skęsti? Nes Petras mokėjo plaukti. Kažkada, kai geriau mokėsite šventąjį raštą, paklausiu, iš kur žinote, kad jis mokėjo plaukti. Arba kas greičiau bėga, Petras ar Jonas? Ar žinojote, kad tai šventajame rašte? Kai grįšite į mokyklą studijuoti Biblijos, aš tikiuosi, jūsų katekizme surasite, kas greičiau bėga, Petras ar Jonas. Aš nesakysiu, bet atsakymas Biblijoje. Taigi, viešpats pasakė, ateik, ir jis ėjo, bet pradėjo skęsti. Bet žinome, kad gali plaukti, nes sekmadienį po Velykų Petras nuplaukė 365 metrus. Tai irgi yra Biblijoje. Kodėl jis skendo, jeigu mokėjo plaukti? Šventasis raštas pasako priežastį. Jis nebežiūrėjo į viešpatį. Visa gamta prieš mane. Arba mūsų šiandieninė kalba, mūsų sociologinėme pasaulyje, jis pradėjo atsižvelgti į sociologinės apklausas. Ir paskendo. Nebežiūrėjo į viešpatį. Taigi viešpats paėmė jo ranką ir pasakė, žmogaus su mažu tikėjimu, kodėl manim netiki? Ir tada Petrą pargabeno atgal į valtį ir viešpats sugrąžino juos į krantą. Taigi,
Jeigu turite tikėjimą, įmanoma bet kas. Papasakosiu istoriją apie futbolą, kurią pasakė treneris Paternas iš Pensilvanijos valstijos. Tiems, kuriems nepatinka futbolas, nesiklausykite ir tegul viešpats pasigaili jūsų. Paternas yra Pensilvanijos valstijos treneris ir prieš keletą metų jo komanda žaidė prieš Kanzasą. Paternas turi seną mamą, Italę, kuri pilna tikėjimo, nieko nežinanti apie futbolą. Bet turi du sūnus, kurie yra futbolo treneriai. Vienas jų Pensilvanijos valstijoje treniruoja jūreivius prekiautojus. Kitas Konektikute. Futbolo rezultatas 50 sekundžių prieš pabaigą. Buvo Kanzasas 14, Pensilvanija 7. Kitas sūnus, kuris treniravo Konektikute, pasakė mamai, mama, viskas baigta. Džo pralaimėjo. Jie atsakė, ne, aš nueisiu į tualetą ir pasimelsiu. Nežinau, kodėl ji nuėjo į tualetą melstis, na, bet tokia istorija. Ji nuėjo į tualetą. Pasimelsti. Dabar įsivaizduokite. Gerą seną moteriškę, einančią į tualetą pasimelsti gerajam Dievui. Kas nutinka dabar? Paskutinėm sekundėm Pensilvanijos komanda įkalė įvartį. Koks dabar rezultatas? Su įvarčiu 14 ir kiek? Ne. 13. Taip, 14-13. Kad būtų 14, ką jie turi padaryti? Padaryti lauko įvartį. Kaip dar galima pelnyti papildomų taškų? Bėgti per liniją. Čia bus kitas pasirinkimas. Jie nusprendė nemušti lauko įvarčio, nes tai reikštų lygiasis. 14 ir 14. Taigi, jie bando prasiveržti į priekį. Už įvarčio linijos. Tai duotų 2 taškus ir padarytų rezultatą 15-14. Jie bandė ir jiems nepasisekė. Bet Kanzasas buvo nuošalėje. Pabandė dar vieną kartą ir pasisekė. Sūnus šaukė, pašaukė mamą ir pasakė, kad laimėjo. Jinai išėjo ir sakė, aš tau sakiau, aš tau sakiau. Taigi, jūs tikite į neįtikėtiną ir padarote neįmanomą. Atrodytų, kad Paterno išmintis laimėjo žaidimą, bet iš tikrųjų tai buvo jo mama. Na, mano laikas jau senka. O taip, klausykite, gerieji žmonės. Visada yra geriau sakyti, vyliausi, kad jis kalbės ilgiau. Jis turėjo 3 gerus šansus užbaigti laidą. Aš tikiuosi, kad su savimi pasiimsite 2 pamokas. Pirma, tikiuosi, kad moterys susidomės futbolu. Tai padės. Negi ne. Antra, būkite dosnūs savo. Tik duoti, duoti ir duoti. Ir kaip mes duodame, mes gauname. Tai šventojo rašto pamoka. Kaip mes atsiduodame, Dievas suteikia stiprybės. Pavyzdžiui, kai atėjau čia, aš buvau negyvai pavargęs. Nenorėjau kalbėti, nebuvau nusiteikęs tam. Pasakiau garajam viešpačiui, aš pavargau, o kalbėsiu apie stiprybę, savęs atidavimą. Duok man stiprybės. Ar atrodau pavargęs? Ne. Ačiū. Gerai, dabar visi būkite dosnūs. Dosnūs savo. Žinau, kad kai išeisiu, monsinjoras kalbės apie kitokį dosnumą. Bet aš turiu omenyje dosnumą savo. Savo energiją, savo gerumu kitiems. Labdarą, jūsų padėjimu.
nes tada būsite tikri krikščionys. Tas draugas, apie kurį šnekėjau, buvo 14 metų kalėjime, kai jį paleido Rumunijoje. Jis vaikščiojo gatvėmis ir rado berniuką. Paklausė, ar tiki į Jėzų? Berniukas atsakė, ne. Kodėl netiki? Berniukas atsakė, tu tiki, kad Jėzus Dievas? Argi ne taip? Na, jeigu Jėzus yra Dievas, jis gali daryti, ką Dievas daro. Dievas sukūrė gėles. Dievas dramblius, jis sukūrė kitus dramblius. Niekas man nieko nedavė. Ir jeigu Jėzus yra Dievas, tada jis gali sukurti kitus Jėzus. Aš niekada nemačiau kito Jėzaus. Mano tėvas alkoholikas. Mano mama išvyko į Vašingtoną gyventi. Niekas man nedavė žaislo. Arba drabužių. Todėl aš netikiu, kad Jėzus yra Dievas, nes jis niekada nepadarė kito Jėzaus. Daktaras von Bradas atsakė, ar ne tavo pastorius kaip Jėzus? Ne, jis nėra. Kai pasakė šitam pastoriui, jis atsakė, ai, tas vaikas kvailas. Jis nebuvo kvailas, jis buvo teisus. Jeigu Jėzus yra Dievas, jis gali padaryti kitus Kristus. Štai kas jūs esate. Kiti Jėzus. Ir jūs turite būti jo sielos apraiška. Kad kai eitumėte tarp kitų, jie sakytų, kad esate pagrindinis tarnas, pasiųstas Petro, kuris buvo su Kristumi. Ačiū jums ir temyli jūs Dievas.